Kas turi būti Senmergės komplektas? Skydliaukės uždegimas, du pudeliai, stalo žaidimai, kompiuteriniai žaidimai, truko tik salisos. Tai gavau. Tai jau dabar viskas Senmergės karūną tau uždėti? Nu, gal ne jau. Tai dabar aš tokia esu pažinti. Tai dar taip tiesiog pažindinos su vienu vyru. Aš manau, kad aš esu tas žmogus, kuris stengiasi, nori ir nori išgirsti kitą ir kažkaip tokį self-checką darau vis, tikrai, nu, tai visai galiu drąsiai pasakyti. Bet jau tiesi įsimylėjus? Jo, čia man nėra sunku šitą. Tau nėra sunku įsimylėti? Ne. Aš svajodavau apie šeimą, dabar aš nebežinau, dabar aš nežinau, kaip bus su vaikais, aš tai turėsiu ar neturėsiu. Aš o tu nori? Aš labai noriu vaiko, like now, neturiu aš dabar, bet nu, tam nelaikas dar turbūt. Aš tikiu labai tuo tėvų palaiminimu ir aš jį prašau, kad jie mane vis laik palaimintų. Labas vakaras, mielosios ir mielieji, čia pasikalbėkim. Jūs neįsivaizduojat, kokia šventė mūsų studijoje. Todėl, kad nu, maždaug po kokių 500 milijonų metų aš pagaliau sulaukiau šito žmogaus. Ir esu labai, labai laiminga. Žinot, kaip sako, ilgai laukęs dar palauk, bet ji jau čia sėdi prieš mane. Jūsų dėmesiui gražioji, charizmatiškoji, nuostabaus balso savininkė, talentingoji, užkrečiamų juokų visų žavinti. Ir mano įsitikinimu viena seksualiausių Lietuvos scenos žvaigždžių, Monika Liu! Čia dabar išsprogo fejerverkai, fanfaros. Ką man dabar daryti? Pasidžiaugiu. Seksualiausia? Kaip įdomu. O taip nemanai? Nežinau, žinok, aš tavęs per tą prizmę šiaip labai daug laiko taip išmokau, gal paauglystai, kad nu, per išvaizdą ir per kūną negaliu savęs kažkaip tai savivertę savo pati matot, nors aišku, tą darau ir dariau, nes ir taip man išnei keista, aš girsiu, dar savo faina. Ir dar iš moters, tai čia labai fainai, čia aš tikiuos, kad taip ir yra. Yra, tai aš nežinau, ar tu skaitai komentarus apie save, jeigu kažkur pasirodo. Ne, stengiasi ne. Neskaitai, ne, o aš paskaitau kartais apie kitus žmonės komentarus, man šiaip labai įdomu ir ypatingai apie žmonės, kuriuos kviečiu. Tai po tavo interviu komentarai tiesiog tu esi vienas didelis seksas. Tai? Oh my god. Taip, tu esi žiauriai seksas. O, geras. Kaip įdomu, nes man šita tema yra aktuali. Vat, jinai vis kuo toliau gyveni, tuo labiau darosi. Toksai amžius moters gražus, kai ten kokie 33, 34, 35 pradeda apie tai. Aš pradėjau apie tai kažkaip daug galvoti ir bandyti jausti ir suprasti ir vertinti tą dalyką ir puoselėti netgi reikia jį. Ir šitą temą man jinai yra įdomi labai. Ir jinai tokia dar tik, kurią aš taip, žinai, pradedu. Gvildenti, jau gal kažkurį laiką. Jaukintis, bet tikrai, tu šitą turi ir nežinau, jeigu tu dar nebuvai įsisąmoninusi, tai dabar žinok, kad šalia visų savo talentų ir titulų tu visą laiką gali prirašyti. Seksualioji, Monika. Taip įdomu, nes aš esu turėjusi santykių, kur man sakė, kad priešingai. Kas, kad tu esi? Tarkim, koks nors vyras. Frigidiška? Ne, frigidiška tikrai ne, bet kad tu neseksuali, vyrai yra pasakę, tai žinai, gal tas irgi yra veikia ir aš galvoju, koks tu vyras, jeigu tu taip gali pasakyti. Tikrai. Ir gal aš taip, tau taip atrodo, nes tu gal nesi labai jau vyriškas man ir šiaip vyriškas. Tai ar jis nemokė atskleisti tavo to seksualumo, dar ir taip gali būti. Jo, čia jau geriau tada reikia rinktis atsargiai, su ko tu bendrauji, nes tai gali priti tą, ką jau ir tema yra vyrai, moteris, ką gali vyras moteriai ir moteris vyrui padaryti, žodis nužudyti gali, man vienas gali. Vyras yra pasakęs, you kill the man forever. Va, tas juokas, va. Bet ir jisai turi savyje tą tokį, žinai, seksualumo užtaisą. Bet kaip įdomu, nu, seksualumas toksai yra graži tema, svarbi tema, nes tai yra apie energiją, apie dėmesį savo, galbūt savęs tokį suvokimą ir lėtą, tokį, nežinau, apie, aš kaip dainuoju, vaikinai trumpai šortais dainuoju, sultingų vaisių kvietę paragau, žinai, tas vaisiai, sultis, toksai viskas yra. Tai
tavo seksualumas bent jau man apskritai ryškiausiai pasireiškia tai scenoje. Aš vis dar iki šiol atsimenu prieš tos keletą metų, kai tu pasirodėjai salone kėdės 32 ir aš stebėjau tą visą tavo tokį mono spektaklį, aš jį tikrai taip pavadinčiau. Tai va ten tiesiog oda šiurpo ir ten ore sklandė feromonai, hormonai, nežinau kas ten buvo. Bet juk tu žinai, kodėl tu tik dar vieną liulių kūrinį nieko verta, nieko verta, nes aš tu man nieko verta. Ta prasme, tu kai dainuoji ir kai tu atsiduodi, nu, tiesiog visą širdim tą, ką darai, tai va ten sproginėja, žinok, lemputės. Gerai, žinok, scenoje aš leidžiu savo būti viskuo, aš drąsiau galiu būti kartais negu gyvenime. Gyvenime reikia išmokti savo leisti, o scenoje aš kažkodėl leidžiu savo, kažkas pas mane atsipalaiduoja, aš jaučiuosi visiškai laisva, aš galiu daryti, ką aš noriu. Ir tas išlaisvina iš tiesų. Bet iš principo, kas duota, tai duota. Tu tą turi. Ir tai yra nuostabu. Aš tik tai labai, labai tikiuosi, kad yra žmogus, kuris vertina tą tavo seksualumą ir priema išskėstom rankom. Aš tai galvodavau, žinau, kaip 35 man metai su jo, dabar 36 su jo. Taip, ir visai nesenybėje, su gimtadieniu. Ačiū. Aš nežinau, kaip reikia karjerą pasidaryti, kaip pinigų užsidirbti, kaip kurti, kaip tenais gilinti savo žinias įvairias, kaip ten kur santykius su šeima, draugais, viskas man aišku buvo, ir galvoju, viską pasidarau, viskas yra gerai, bet va, šitas laukas yra tas, kur aš nežinau, ką man daryti, aš žinau, kaip reikia jau būti santykėje, bet kad man būdavo tik čia aš neturiu, šis nežinau, ką daryti, kad vat, būtų tas mano žmogus, nes aš vat, žinau, kad aš santykiu žmogus, kad aš noriu santykiu, bet kad ateitų vat, tinkamas tam, tarkim, čia kad aš nežinau nieko, aš visą kitą gyvenime žinau, kaip susikurti, o čia nieko ir tu turi paleisti ir kažkaip leisti įvykti gyvenimą, leistam žmogui ateiti ir vis tai galvodavo, nu kaip čia ir gal kažkaip paleidau, gal truputį vienu metu, bet iš tiesų šiaip ne, nes vis laik galvoju, vis laik norėjau būti santykyje ir aš turėjau tų santykių ir vis bandžiau turėti santykius, bet tai ne tas. Žinau, tėčio vieną kartą klausiau, tėtis mano gintarų rinkėjas, šiaip šiandien gintarą norėjau atsinešti, bet pasilikau. Kokia faina specialybė. Nu, jis jo hobis čia, jo, čia jisai, hobis. Kadangi yra, nu, mano tėvai, mes Klaipėdoje, aš pati Klaipėdietė, tai jisai daug metų renka tos gintarus, žinai, vaikšto. Ir aš su tėčiu savo galvoju pasišnekėsiu, kaip čia tėvelį yra, kaip čia reikia, kaip čia susirasti tą vyrą. Ta savo gintarą kaip rasta, ne? Ta gintarėlį kaip gintarą. Ir tėtis man sako, Monika sako, vat kaip gintarą, kai tu eini į jūrą tai gaudyti, tai sako, jisai pas tave gi atplaukia. Tu tik pasiėmė, bet jis atplaukė pirmą gintaras pas save ir tu tada pasiėmė. Tai čia irgi taip pat turi būti. Tai turi kažkaip paduoti, atplaukti, pasivaidenti ir tada. Ir galvoju, geras, kaip tu gražiai pasakėjai. Tai dabar aš tokiam esu pažinti. Tai dar taip, tiesiog, dar pažindinos su vienu vyru. O, kaip faina. Tai mes dabar bendraujame ir pažindinamės. Tai. O kaip jis atsirado tavo gyvenime, tu jį, vat, jį išmėtė į jūrą, ar tu kažkaip netikėtai jį sutikai, ar kažkokią programėlę naudoji? Man programėlės ne. Tai šitas žmogus. O čia gyvenime tiesiog draugai pakvietė vakarienę ir mes ten daugiau žmonių buvom ir viskas. Kaip faina, va tokie ne, dalykai labai labai, bent jau man atrodo tokie tikri. Aš, pavyzdžiui, vis niekur neidavau, aš nejau jokius vakarėlius, aš tik tai, nu, aš ilgą porą metų aš vis niekur nejau ir mano draugai artimiausi, kurie yra, sako, Monika, tu toj pradirbsi savo šeimos galimybę, nes nu, tu neini niekur. Tu turi eiti, bet kita vertus, aš tiek daug žmonių pažįstu,
Lietuvoje, ten Vilniuje, nu, aš šiaip žinau, kur naisiu, kas ten bus. Mhm. Ir aš, nu, ten, nu, esu, aišku, ėjusi, bet nestamintim, kad aš šiandien kažką sutiksiu. O jo, nes iš pažįstamų gal sunkiau yra rinktis, dauguma jau užimti visi yra, nu, žinai. Taip. O tada gavosi taip, tokia pažintis netyčia visiškai. Bet kaip, buvo fainai. Bet žiūrėk, tai vadinasi, yra kažkokia tai, nu, faina tokia užuomazga, ar ne? Man vienatvė yra vienas baisiausių dalykų. Yra žmonių, kurie tai yra okei, okay, man ne. Man yra tamsu ir negera ir aš to labiausiai bijau ir mano Venera žuvysė. Čia jeigu kas astrologija domisi irgi gal. O Venera žuvysė sako ką? Kad tai santykis žmogus absoliučiai yra. Tu negali būti viena. Jo, ir aš daug jau buvau viena, nu man jau 36 metai. Aš vienus ilgus santykius esu turėjęs 8 metų ir viskas, žinai. Nu po to buvo ten trumpesni kažkokie, bet ir jie baigės, kai man buvo 30, tai žinai. Aš svajodavau apie šeimą, dabar aš nebežinau, dabar aš nežinau, kaip bus su vaikais, aš tai turėsiu ar neturėsiu, aš jau nežinau. O tu nori? Dabar taip irgi nežinau, žinai, nes jautrus šitas klausimas labai. Taip, jautrus. Ir esu išgyvenusi aš dėl jo, dabar tos keistas etapas, nes vienu metu galvoju viskas, aš viena turėsiu vaiką. Mm. Nes aš turiu pažįstamų užsienyje moterų, kaip viena nastabi aktorė, be galo graži, moteris turtinga, sėkminga, jinai taip ir nesurado patirį, tai jinai dirbtinio apvaisinimo pastojo. Ir aš galvoju, gal aš taip padarysiu kada, o gal aš įsivaikinsiu, kai karas prasidėjo, aš galvoju, gal aš įsivaikinsiu kokį nors kūdikį, kuris tėvų neteko Ukrainą. Nu, toksai įvairios, žinai, mintis jėmė, vat visiškai jaudinos, kai ta tema aš nekomu, tai. Bet paskui supratau, ne, aš viena to negalėčiau turbūt daryti ir jeigu būtų žmogus, su kuriuo aš jausčiausi, tada būtų ir tas noras toksai didesnis, aš esu, nes tokio, kad labai didelio noro iš vidaus, aš labai noriu vaiko, like now, neturiu aš dabar, bet nu, tam nelaikas dar turbūt. Aš manau, kad taip. Jo, norėtųsi su kažkom kartu priaugti iki to gal, nežinau, žinok, labai šita tema yra, nežinau, jinai tokia. Jinai yra, matai, jinai yra labai priklausomai nuo to, kaip tu jautiesi ir kokiame etape tu esi. Ir turbūt iš tiesų, kai tavo gyvenime atsiranda žmogus, tai natūraliai tu pradedi apie tai galvoti, ar ne? Ar tu norėtum su juo sukurti šeimą, ar norėtum susilaukti vaikelio. Kai tu esi vienas, tu turbūt pradedi modeliuoti įvairius ir kitus scenarijus. Jo, vis tiek yra tas, nu, mano ta veikla, aš nu, turiu būti kažkaip finansiškai nepriklausoma. Aš šiaip jau žinau, kad aš visada turėsiu būti finansiškai nepriklausoma, jau viskas, tai turi būti. Ar aš dainuosiu, ar nedainuosiu, ką aš sugalvosiu, tai tas irgi svarbus yra aspektas. Tai natūralu, tik tai nu, laikas atrodo, tas moters amžius įdomus dalykas yra. 36, jau čia 4 metai nu, liko, nu taip nėra turbūt. Ne, nėra. Sugavus ir tokių, žinai, spaudimo, ne iš šeimos, bet ten iš gal kokių draugių, kur tai maždaug ką tu čia galvoji. Nu, mano artimiausias draugas, tai visiškai taip, mes be žodžių suprantam visas šitas situacijas. Bet, nu, šitas pasaulis pastaraisiais metais, jisai beprotiškai chaotiškas, tai tas irgi daro įtaką. Tai aš, negi būdama viena, dar galvosiu, kad šitam pasaulyje, kurio aplinkui karai, jeigu daug skausmo, gal čia dar aš, gal aš pati čia vieną vaiką sugalvosiu auginti, nu, ne. Ne, ne taip turi būti. Noris labiau užtikrintumo ir saugumo, ar ne? Tame. Kažką lengvumo turėtų būti daugiau, bet tai pirmiausia viduje turi būti, nepaisant, kas aplinkoje yra. Tai matyt, to mano viduje dabar nėra. Mhm. Tai. Bet kalbant apie santykius, Monika, va, tu sakai, iš tiesų 8 metus tu praleidai su Marium, ar ne? Po to buvo kažkokių galbūt trumpesnių draugysčių, ilgesnių. Ir tu sakai, vis vat kažkaip tai kažkas nepaina, bet tu, pavyzdžiui, pati dabar gali atsakyti, ar tau atėjo aiškumas, kodėl, pavyzdžiui, tau na, nepaeina? Ar dėl to, kad išblėsta jausmai? Ar tai yra labai daug įvairių priežasčių? Ar visgi tai ne ta ne, žmogus? Su tais žmonėm, kurie būdavo, tai tikrai būdavo aiškios labai priežastys, kurias aš aiškiai suvokiu, dėl ko tiek vienu, kitu, trečiu atveju. Nes aš neturėjau daug tų santykių. Aš iš tiesų ant tiek atsidavusi savo veiklai buvau, kad mane, mano patys artimiausi draugai bardavo. Mano tos labai labai geras draugas. 20 metų Ernestas, sveiki vyras, man sakydavo, ką tu darai?
Nu, tu negali taip, tu negali pradirbti šitų dalykų, šito etapo. Aš visiškai buvau atsidavusi tam, absoliučiai. Bet visada svajojau, kad aš grįšiu į tos namus, kur kažkas laukia. Aš visą laiką to svajodavau, man visą laiką to trūkdavo. Po kiekvieno koncerto man vienai grįžti liūdna. Vienos nuotykių santykių aš neturėjus ir man tai dar būtų dar liūdniau turbūt, ne tokio tipažo žmogus esu. Tokiu šiaip trumpą laikiu, just for fun man nereikia, nes aš per daug išsitaškau per veiklą, per savo ten išorę, kad man kaip tik reikia ramybės saugumo, emocinio saugumo, man čia yra main dalykas. Aš sakau, man nereikia kažkokio tenais krūto verslininko arba ten su statusu didelio, man svarbiausia yra tas emocinis visas saugumas, man to labiausiai reikia. Tai buvo tų santykių kažkokių bandymų, bet ten būdavo skirtingos priežastys, kodėl ne, skirtingi norai, amžiaus per didelis skirtumas, ar ten kokios įpročiai negeri, žinai, kur tu man netinkama, jeigu ten žmogus pasirodo, ten turi gal mano akimis problemas, alkoholį, pavyzdžiui, tai iš karto ne. Tai taip, o kam? O kam, ar ne? Taip. O dabar vat prasidėjęs tas naujas kažkoks gražus šiltas santykis. Tu stengiasi, kad jisai vystytųsi, tau patinka procesas? Aš tai manau labai stengiuosi, nes aš visai daug ir skyriau laiko. Nu, aš terapiją visų pirma lankau, tas labai padeda, žinai, suvokti. Išsigrynin. Jo, suvokti dalykus. Aš labai žinau, kuriuose vietose aš galiu stabdyti santykį, kur man reikia pasistengti, kur aš galiu dėti pastangų, elgtis, kas yra svarbu. Nu, aš per ne iš tiesiog intuicijos esu, tas irgi yra to daug, bet aš tikrai daug domėjausi, skaičiau, žiūrėjau įvairių, nu, kaip svarbu tą žmogų pažinti, priimti, kaip nesitikėti ant to bulumo ir taip toliau, nu, kaip vat, suderinti, sumenedžinti tuos skirtumus, žinai, nes nu, kuo toliau, tuo gal net sudėtingiau yra, taip. Nes visi tokie vis tampam labiau su savo nuomonėm, su savo įstikinimais normalu. Nes ir individualistai. Taip, nes tu, kad tu gyventum vienas, tu turi turėti, nes tu tik į save rėmėsi tiek laiko, žinai. Tai aš manau, kad aš esu tas žmogus, kuris stengiasi, nori išgirsti kitą ir kažkaip tokį self-checką darau vis, tikrai. Nu, tai visai galiu drąsiai pasakyti. Ir, nu... Bet jau tiesi įsimylėjus? Jo, čia man nėra sunku šitą. Tau nėra sunku įsimylėti? Ne, aš tokia, nu čia man nėra žuvysia. Taip būna. Bet tau iš esmės patinka mylėti, ar ne patinka jausti meilį? Tu jie tiki. Nu, man patinka būti santykyje, kuriame ir būna ir dvejonių, būna ir momentų, kai nepatinka to tas žmogus ir tu galvoji, kaip jisai taip vat gali, žinai, kai ir tave įskaudina, ir suprasti, kad ir tu įskaudini nenorėdamas, ir togi yra. Tai yra labai daug tos skaudinimo. Tai labai įdomu, tai man labai įdomu, žinok, man santykiai yra įdomiausia tema už visas, man santykiai be galo įdomu, be galo būt augimas yra santykiuose, žinai. Tikrai, tu vienas ten su savim postringaudamas, kaip čia reik būti santykėje, tu gali galvoti, kad tu jau žinai daug, bet sakau, taip yra įdomu būti santykėje, nes viskas, ką tu ten prisiskaitėjai, prisižiūrėjai, po to pasižiūrėk, ar iš tiesų tu tiek čia supranti ir tikrai ne. Tu ne kartą, Monika, esi sakius, kad tavo svajonės pildosi ir kad tu turi va tokią galę kažkaip tai pasiūsti visatą savo norus ir tau... Na, aš jau labai atsargiai svajoju, aš tenkas nesvajot, žinok. Nes jos visokios pildos ir aš jau, žinai, bijau, nes ten taip ant tiek tiksliai reik suformuluot smegenim tą svajonę, kad aš jau stengiuos nieko ten nesikišti. Nu jo, bet tas svajonės tokie yra norai, žinai, kas yra svarbu. Nu, kad visiems būtų gerai, kad sveikatos būtų geros. Nu, tai čia standartas. Jo, bet man šitie dalykai yra svajonės, o tokios svajonės. Nu gerai, bet dabar buvo tavo gimtadienis visai neseniai, ar ne? Nu, bet pati pasakyti, 36. Tai žvakutė kažkokia putėj ant torto, ne, putėj? Aš mano gimtadienį švenčiau, aš naudžiau pas savo tėvus, su savo šuniukais. Tai buvo mano mama, tėtis ir mano šuniukai. Ir mes sėdėjom tėvų namuose virtuviai ir jie nupirko tokį, tėtis nupirko tokį tortą. Toks baltas, biskvitinis tortas. Tai trim rutuliukais. Nu, aš jiems sakau... Nu, dabar jis man po vieną, trys rutuliukai palinkėjimai, nu, žinai, ten meilės, sveikatos ir dar kažko nepamenu, prisiminti, yra būtą patį pasakę. Aš tikiu labai tuo tėvų palaiminimu ir aš jų prašau, kad jie mane vis laik palaimintų.
Kaip gražu. Aha, žinok, visą laiką prašau. Aš irgi palaiminu kitus ten būna. Laiminu tave ir kaktą. O mamos visą laiką paprašau, mama tą darydavo ir tėčio dabar irgi prašau. Tėtis taip padaro. Tik peržegnoji. Aš sakau, jisai gal nelabai tiki, bet kadangi aš prašau, jis taip padaro. Nu ką, Monika, čia reikia, nu ką. Bet tau tai svarbu. Man kaktą. O savo ko palinkėjai? Meilės, ne meilės, žinai. Aš savo palinkėjau, aš labai noriu, kad ramybės aš noriu. Aš noriu ramybės. Ramybės, jo. Mhm. Bet žinai, jeigu tu nori... Noriu balanso, aš rašiau žodį balansas. Aha. Aš tokia mano astrologė yra Vilma, jinai tokia turi 12 dienų pagimtadienį, kur kiekvienai atskirai dienai tu turi susidėti tema, žinai, yra noro užsirašyti. Bet tą dieną tu turi kokį savo metų, vat aš susirašiau balansas. Labai noriu normalaus gyvenimo ir darbo balansą. Aš anksčiau... Nu, tie kurieji kartais tiesiog gyvena tik tai tą kūrybą, žinai, aš dabar sąmoningais per tokią taisyklę užsirašiau sekmadieniais, aš nieko nedirbu, jokios nedarau veiklos, netgi jeigu ten pas mane yra kažkokia buhalterija, tragedija, aš vis, ir mane greužia tas, bet aš nu, vis tiek pirmąją ryte tą padarysiu, nors anksčiau sėdėdavau sekmadieniais, viską ko nespėjau padaryti, žinai, nes labai plati veikla yra. Nuo koncertavimo. O dabar sekmadienį yra tau. Dabar jo tas pradėjo vykti, kur aš nieko neveikiu. Kur pasidarau valgyti, pabūnu su artimais žmonėm. Super. Jo. To nebūdavo anksčiau ir tas negerai. Ir man tai padarė įtaką sveikatai, žinai. Savijau tai mano. Tai aš noriu balanso, aš noriu turėti ir poilsio, ir darbo. To ir meilės. Ir saugumo. Bet žinai, su meilė ir normalumo. Jo, su meilė, tai ten taip įdomu. Noriu tokio biškį normalesnio gyvenimo, žinai. Dar duot. Nu taip keistai, man labai reikia būti vienatvės. Visame, pabūti vienai. Nes vienatvės tau nereikia, tu saky, kad tau yra sunku vienatvė. Jo, jo. Bet pabūti vienai su savim, save surinkt. Visiškai taip. Ir aš kokie porą metų ant tiek variau, kad aš to nedariau. Nu ir tas atnešė savo pasiekmę. Perdengi. Nu, aš nežinau, tas žodis, žinai, jisai labai daug figuruoja. Nu, bet tiesiog sveikata pablogėjo ir viskas. Ir tu... Fizinė sveikata jo, ar emocinė. Jo, ir viskas. Ir tu jauti, kad tu negali. Nu, aš kartais jaučiu, kad aš neturiu energijos klausytis kito žmogaus gyvenimo. Nu, yra labai artimas žmonių ratas, kurių net nėra matavimo. Tu gyveni kartu su jais jų gyvenimas, žinai. Puikiai suprantu, jo, sakai. Bet paskui daug šiaip bendrauti ir klausytis kitų žmonių, aš negaliu, man yra per sunku, aš tiesiog negaliu. O tu dėl to jauties blogai, ar kas? Tie žmonės bando priversti, mane jautis blogai būna. Bet aš su terapijoje labai aiškiai supratau, kad ribas tu turi nusibrėžti. Kaip gerai. Nes nesinori nei įrodinėti, nei kažką aiškintis, nei jaustis blogai, nu yra taip. Bet va čia yra svarbu, žinai, mes nemokam labai ribų nubrėžti ir dėl to labai daug... Nu, šiaip reikalavom vieni iš kitų. Atiduodam savęs, kam nereikia. Nu jo, jeigu tu ties pavargis, aiškia, ne. Aš jau pavargstu nuo koncertavimo, aš pavargstu nuo filmavimo, aš pavargstu nuo tų savo, žinai, mintise ten buvimo. Ir man, aš negaliu su daug žmonių gyvenimu gyventi kiekvieną dieną. Aš kiekvieną dieną stengiuosi su savo tėvais pabendrauti, čia man yra prioritetas. Privaloma. Faina ryšį privaloma. Jūs turite, ne? Artima bendrauti. Aha, tai aš su jais, tada yra žmonės, kuriais aš dirbu, tai su jais tu jau, bet tai su tais, kuriais dirbu ir šiaip mes bendraujam ir draugaujam. Tada yra, su kuriais tik dirbi, tada yra tokie, su kuriais jau draugauja. Yra tokių, ar ne, tavo gyvenime, ir tai tikrai labai, labai gerai. Aš jį labai, labai myliu, vertinu. Kitas toksai momentas, kad, na žinai, tu daug dalyvauji, bet sakai, ir dainuoji, ir koncertas laukia nuostabus tave. Taip, tai tiesiog bus labai labai gražus koncertas kartu su Lietuvos nacionaliniu operos ir baleto teatro simfoniniu orkestru. Jau yra kitai. Taip, tai nebus tiesiog, kad aš tu mane matei su fortepijonu. Taip. Tai įsivaizduok, tai bus visiškai priešinga, nes tai bus orkestrinė muzika. Aš daug metų savęs sakydavau, kad aš ne dainininkė, aš muzikos kūrėja labiau. Tai ten tas labiausiai ir atsiskleista mano, ta muzika mano, kurią aš kūriu per dainas. Nes kartais vienoje dainoje tilpdavo visas, žinai, filmas pas mane. Taip. Visa istorija ten didelė. Tai tam
reikėdavo potencialai pilnam išsipildyti, reikėdavo orkestro, aš jį vis tai galvoje girdėdavau, bet kad su tavim sutiktų dirbti tokio lygio orkestras, tokio lygio dirigentas, kaip Richardas Šumilan, tai tu turi priaugti prie to. Ir užtruko 20 metų manęs. Aš prieš 20 metų išėjau pirmą kartą dainuoti ir tai buvo per Hauso scenoje pirmą kartą Lietuvos operos ir baleto teatre. Ir kaip simboliška, kad po 20 metų aš išeinu į savo tokį pakol kas didžiausią koncertą, kuris bus su operos baleto teatro simfoniniu orkestru. Tai labai labai simboliška. Ir tas dalykas, kad aš grojau smuiku nuo 5 metų. O, prašau, taip. Mažai kas tai žino. Mhm, čia mano, aš pradėjau 5 metų muzikuoti ir groti smuiku ir aš esu pasius, kaip man neleido tėvai, nes antroji klasėje mane pakmetė mokytis į Čiurlionio menų gimnaziją. Ir mano tėvai tada nusprendė, kad aš nebūsiu muzikantė ir kad aš ten nesimokysiu. Ir aš tokia kažkokia nuoskauda nešiodavausi ir vėliau, kai jie nelabai norėjo, kad aš eičiau muzikantų keliu, aš jas puikiai suprantu. Tikrai suprantu. Jie labai norėjo man, kad viskas būtų... O ko jie norėjo, kad tai būtų? Advokatė. Aš nuo vaikystėje domėdavausi. Aš ir kodeksą skaitydavau ir tokia knyga buvo advokatų kalbos teisme. Man labai patiko, tai matyti jie patikėjo, kad aš galiu būti... Nes visai mane ten traukė, nes tėtis teisė baigęs buvo. Man įdomu būdavo, aš skaitydavau visai. Bet iš tiesų mano, vienareikšmiškai mano prigimtis yra muzika. Ir kūryba. Ir va toksai, po tokios ilgos kelionės, 20 metų, tokio nestandartinių tų pasirinkimų, nelengviausio tokio įdomesnio kelio, žinai, tai drąsių savo sprendimų, viskas man va, išsipildys ir atsipirks, kad aš įvyks šitas koncertas. Bet tai tiesiog melomanams žmonėms, kurie galbūt nelabai net mano muzikos žino, ar ten gal net mėgsta. Aš kviečiu ateit dėl edukacinės tokios, nes tai vis tiek bus labiau orkestrinė muzika. Kovo? 23 Kauno Žalgirio arenoje. Tai, ir man pačiai yra faina, kad ta mano muzika nei turi potencialą, nes labai dažnai būna, groja daina, muzikantai ir orkestras pritaria. Čia gaunasi priešingai, orkestras tampa pagrindinė bazė, nes mano muzika tinkama yra tam ir melodijos yra muzikalios, tai vat, vakar mes įrašinėjom, netgi tas, kodėl tu čia esi skamba visiškai kaip iš operetės kažkokios, žinai, iš operos. Ir tokių yra dainų, kur kaip arija skambės, tarsi. Labai įdomu, yra visiškai kitas ir kita forma muzikinė. Tai. Bet man čia ir yra visas grožis, Monika, kad tavo kuriama muzika, tavo kuriamos dainos, na jos iš tikrųjų, jos yra tokios, kaip čia pasakyti, ne tai, kad universalios, bet jos gali keistis, jos transformuojasi ir man labai labai tas yra gražu, nes tu niekada negali žinoti, kaip tu sugalvosi tą savo kūrinį pateikti klausytojui. Nes iš tai labai įdomu, nes yra dainų, kurios negali nesuskambėti be orkestro. Yra tokios, kurios gali tik su simfoniniu orkestru skambėti ir kurių aš neturiu galimybę su atlikti kitaip. Tai bus ir tokių dainų. Ir man tas yra faina ateiti iš to taško, nes aš tikrai esu gavusi kelyje savo tų komentarų, kad niekam bus neįdomu tavo to menai čia tavo ir tas tavo tokios dainos, kur neįna į galvą ar dar kažkas. Nu, daug tokių buvo, ar netgi iš industrijos žmonių tokio nepalaikymo. O ko tu čia taip yra? Pavydas? Kas čia? Ne, aš manau tiesiog maža šalis, maža rinka, mažai požiūrė, nėra geografiškai ir ekonomiškai vietos nišoms būti. Ir arba tu būsi vieno plano komercinis, 5 natų diapazono kvintos melodijų rašytojas, arba tada tas nebus, nes tau neužteks klausytojo. Ir aš vis tiek tuo tikėjau, kad aš turėsiu savo klausytoją ir aš jį turiu. Nu, klausyk, aš labai norėsiu to tavo kelionės tašką. Aš tai labai kviečiu. Ačiū, aš tikrai pasistengsiu kažkaip tai būti. Ten bus ir vizualiai gražu, nes Martynas Rimeikis, kas yra režisierius, Senas kryžys ne vienais įvertintas ir jisai baleto choreografas yra operos baleto teatro, tai jisai irgi prisideda prie viso apipavidalinimo. Arvydas Buinauskas daro švietimą, tai bus ir vizualu, ir muzikalu. Tai žodžiu, laukia tikrai nuostabus renginys, ne tik ausims, ne tik dušiai, bet ir akims ir visam kam. Taip. Visam kam toks, tai žinai. Fejerverkų nebus, bet bus apie muziką ir apie grožį.
Tai labai gerai. Klausyk, aš galvoju, kad tu vat, dar mėgstas staigmenas pateikinėti apie save, nes kad gerai dainuoji, tai jau tikrai įsitikinom ne kartą, bet kad ir šoki dar neblogai, tai čia buvo, man buvo staigmena, kad tu nuėjai į sausą manus. A, tai nereiškia, kad aš šoku gerai. Gerai. Kaip ten, ne visi sekėsi? Mes gerai šokom. A, ne? Ne, bet man... Aš kai studijavau muziką, jis tai gaudavo komplimentą, kad aš labai gerai turiu tiesiog vidinį jausmą ritmikai, turiu ritmą, jaučiu porį, nes tu nelabai gali išmokti jo, turi būti tavo kūne, tu turi jausti ritmą. Ir aš tam nemažai su laiko skyrusi, studijavusi ritmikas ir kažkaip paskui gaudavau komplimentų iš muzikantų pasaulyje, Amerikoje, Anglijoje, kad labai good rhythm, geras grūvas, kad jis yra. Bet tenai aš tą patį išgirdau iš to mūsų mokytojo, Santiago Alfonso. Jis sakė, kad tu tikrai turi tą prigimtinai kūnę ritmą, tą pojūtį ritmą, kurio tu neišmoksi. Jisai tiesiog yra ir tas be galo yra svarbu. Ir tą frazę ten labai dažnai girdėjau. Tai matyt, tas ir duoda, kad man šokti visai pavyksta, jeigu yra va, tas ritmas. Bet salsa man patinka, labai, man patinka šitą muziką latinų, šitie ritmai, šitas stilius, tai man šokti patiko, nėra fiziškai sunkus šokis. Šiaip aš asmeniškai važiavau nusteigus, kad čia bus salsa, romai, cigaras ir kubiečiai. Ne, ten kita realybė, ten mes tikrai ne vieną ašarą, žinai, nuridenom, nes ten žmonės... Mano akimis sunkiai gyvena, akis jų labai geros ir gražios ir tu toks padedi galvoti apie savo realybę, apie realybę ten. Taip su pamatų truputį sudrebino, tikrai nebuvo lengva būti ir kad toks mėgavimas jis būtų tikrai nebuvo to. Plius kubiečiai, labai jiems buvo svarbu šitas projektas, labai. Jie labai pergyveno, jie labai stengėsi, jie labai norėjo, tai nebuvo tokio, žinai, atsipalaidavimo. Kai šokdavom, jau būdavo, bet... Ir šiaip pakankamai įtempta, vieną dieną mokais šokį, statai, kitą dieną jau filmuoji gatvėje, nusizduok, kaip toks irgi iššūkis, susikontroliuoti save, eiti šokti kubų į gatvę prieš vietinius žmonės, salėse, kai tu tik vakar tą choreografiją susistatėjai, ten tipo išmokai naktį dar žiūrėdamas mokysi. Tai čia toks, bet ir iššūkis ir yra, žinai, ne visi pasirašytų tam. Nu jo, tas man tai toks buvo, wow, kaip čia, nes kaip prisiminti, aš žinau, kaip prisiminti melodijas, bet kaip prisiminti žingsnelius, nes dar melodiją tu gali kitaip padainuoti, o čia aš kitaip nenušoksiu, čia nes dar kitas žmogus yra irgi va, tas santykis, kaip yra įdomu, tiek, aš žinau, nėra įdomesnės temas negu santykiai, tai tame šokė tu irgi turėjai tą santykį ir daug, daug, daug įvairiausių dalykų, daug emocijų, ten visko vyko. Tai žodžiu, bet romantinių nebuvo. Romanų nebuvo. Ne, ne. Bet įdomi patirtis, įdomus, ar ne, eksperimentas, dar vienas toksai savo asmeninių patyrimų lentynėlė. Nu, aš juokdavos, kas turi būti Senmergės komplektas, kirliukės uždegimas, du pudeliai, stalo žaidimai, kompiuteriniai žaidimai ir truko tik salisos. Tai gavau. Tai jau dabar viskas Senmergės karūną tau uždėti? Nu, gal ne, jau. Ne, bet negali. Bet čia prieš tai užsidėjau, gal ko man truko iki šito tobulą apibūdinimo savo. Žiūrėk, Senmergė. Aš čia jokaunama, bet jeigu tu vakare rėda šarėlė. Tu... Jo, jeigu tu esi Senmergė, tai aš esu būsima į sostą po princo Čiauzo. Ne, ne, Senmergė, ne. Su savo Venera už visą neįmanoma, lyg Senmergė, man irgi taip sakė. Visą laiką kažkas atsiras, sako, o Dieve, kaip pavargsta, žinai, vis naujas, naujas. Iš naujo, va, tam ir esmė. Tai dabar žiūrėk, jau jie į kažkokius tai santykius, jau viskas kol kas labai gražiai dėliojasi, kaip pati sakei, yra vat, netgi įsimylėjimas etapas. Tai dabar padaryk viską, kad nebereikėtų daugiau vėl iš naujo pradėti. Nesvarbu, bus blogai, gerai, aš tiesiog nebepaleisiu ir viskas. Jo, tai jeigu tu žmogau žiūrė, tu viskas įkliuvai, jau čia dabar iki galo. Nebūtinai, tu laisvas daryti, ką nori. Na, aš dar ir vandenis, tai žinai, tai aš laisvė irgi svarbu. Niekad neversiu žmogaus su manim būti ir nemanipuliuočiau. Monika, žiūrėk, dar yra toksai dalykas, kad visi, kurie pas mus ateina į studiją, jie atsineša daiktą. Galvo, kas tas yra daiktas, kur man labai svarbus ir taip pėjau, galvo, tą Eurovizijos suknelę, kaip aš norėčiau atsinešti. Bet tu ją turi?
Ne, jau ją esu gražinusi. Jinai šiaip man tos pakankamai simboliškas dalykas, aš nežinau, nu, bet man tokia yra svarbi. Bet šiaip ėjau pro daiktus ir neturiu labai labai svarbių, bet atsinešiu vieną daiktą, kurį aš padariau pati. Ir man jis yra svarbus, nes čia toksai buvo mano daug, daug metų mano terapija, self-terapija tokia. Mm-hmm. Ir nelabai kas žino apie tai, nelabai matė yra, bet tai yra toksai, kai, kad man nusiramintų mintis, aš verdavau karoliukus. Wow! Jo, aš atsivežiau savo tą vėrinį, kur aš po vieną karoliuką suvėriau ir tai man toks simbolinis, man labai daiktas yra, kad aš kartais prisiminčiau, kad ta kartais chaotiška tokia visuma, jinai vis tiek gali būti vienas organizmas ir viskas yra su to ok. Ir nebūtinai turi būti viena aiški forma, kad gali būti visaip ir aš turiu tą priimti, kad visaip gali būti. Ir nes aš savo rankomis tą padariau iš savo vidaus. Čia yra tik dalis, bet čia yra mano suvertas vienas toksai rankų darbelis, transformeris, karoliukų architektūros dalykas. O, aš nežinau, tai galėjau taip įdėti, žinai. Eik tu savo. Toksai modernus senis šaltis. Eik tu savo. Ne, tai aš turiu daugiau jo dalių, čia, žinai, ten visas, kai uždedu, tai daug būtų. Tada nu, galėtų būti kaip karoliai, kaip transformeris, nu čia dalis jo. Wow. Čia po vieną bet tai kiek tu čia užgaišai, daug metų. Kiek, metų kiek nervuodavus, tiek ir verdavau. Tai čia labai daug, čia žiekas gavosi visas tavo. Tai va, žinai, kad visai vat gali būti ir taip. Jo. Čia tu, tik tokia, nu, va tokia. Transformeris. Transformeris, jo. O tu esi su juo pasirodžiusi kažko? Aš vienam klipe esi su juo nusifilmavusi. Eik tu. Mhm. Nu, bet tai, o dabar dar vis, nu, veri tuos karoliukus, kai tau reikia? Aha, kai galiu veriu. Arba žaidžiuks boksų kompiuterio, arba veriu karoliukus. Tai čia tokia meditacija, ne? Jo, čia yra mano meditacijos kūrinys. Bet nu, labai gražu. Kad gali eiti ir be to plano gali eiti, nes aš niekad nežinau, kas gausis ir toks tarsi simbolis mano gyvenimo ir aš taip tegur būna, va, taip tegur atrodo. Monikute, aš kažkaip galvoju, kad, kad žinok, viskas bus gerai. Tikiuosi. Mhm. Negali būti kitaip, nes, nes tiesiog tu, nu, aš kažkaip galvoju, kad kartais galbūt reikia, žinai, paleisti tam tikrus tokius, nežinau, dalykus, kurie, nu, vat, išmokai briežti ribas, tas yra labai gerai. Paleisti reikia, nes vyksta daug dalykų, kurie ne nuo tavęs priklauso. Ir tas sunku kartais yra suprasti. Ir tie dalykai gali būti ir bauginantis, ir baisūs, ir tokie, kur tau, nu, išmuša tavo saugumą ir dar kažką. Bet kas priklauso nuo tavęs, tavo rankose, tai reikia daryti viską, kad būtų gerai. O gyvenime vis laiką atsitinka visokių dalykų. Ir fainu. Labai taip, fainu dalykų. Labai, nes daug fainų žmonių yra. Lauktų fainų dalykų ir, žinai, tada jie tikrai atsitinka. Ir aš palinkėsiu, žinok, nu, aš palinkėsiu, kad vat, tas gražus santykis, kuris dabar vat, mezgasi, kad jisai, nu, gražiai toliau eit. Gerai, aš jam parodysiu. Ir pabandyk man nepranešti ten ko nors gerai, nes nu, aš dabar jaučiuosi, kad aš turiu gerai. Žinoti, kaip tau toliau sekasi, nes aš labai iš tave sergu. Gerai. Labai noriu, kad tavo svajonės išsipildytų. Ir nu, ačiū tau. Aš noriu, priėmu linkėjimus, kaip priėmu. Kad tos meilės būtų, žinai, nu faina, žinok, yra faina turėti tą meilę ir jeigu jinai tikrai atėjo ir nu, tu ten, žinai, nesigilink per daug. Tiesiog aha. Truputį paprasčiau žiūrėk. Mhm. Myliu ir gana. Geras. Aš taip irgi galvoju, žinok. Mhm. Tai va, tai žodžiu, to linkiu. Labai tikiuosi pamatyti kartu su tuo žmogumi. Ir turiu tau dovanų. Pirmiausia, tai su praėjusiu gimtadieniu. Geras. Čia yra nuostabi puokštė special tau iš Gintarės gėlės salono. Žinojo, kad atvyksta Monika, pasakiau, kad bus Liu. Geras. Ir sakė, tai sentimentaliai, va, taip, sentimentai. Dabar jau čia groja fone sentimentai tavo ir šita puokštė keliauja tau ir su praėjusiu gimtadieniu ir žodžiu, kad viskas va tavo gyvenime būtų tų spalvų ir gerai. Gerai. Vat pastelinės, kad būtų spalvos. Nu, tokio visko. O, ačiū labai. Ir kad kvepėtų ir kad būtų gera. Ačiū labai. Tai va, ir dar turiu kaip
tu ne alergiška medui? Ne. Ačiū Dievui. Močiutė buvo bitininkė, bitininkai, seneliai. Tai, tai va, tai štai mūsų laidos draugas, gyvas medus, Kilkų šeima turi ekologinį ūkį. Kilkų labai šeima, faina. Linkėjimai. Ir jie turi va, gyvą medų. Ir gerai. Turi įvairius produktus dar medaus. Tai va sakė atlikėjai, kad gerklytai viskas būtų taip, gerai. Taip, aš medų labai mėgstu. Kad, žodžiu, tavo koncertas suskambėtų puikiai. Ačiū tai labai. Rūpinkis savo sveikatą, savo balsu, gerk arbatą su medum, pasimergėlės, pasikviesk jį. Ir kartu tą medų, žinai, su šaukštuku. Gerai. Čia tau, čia man. Čia tau, čia man. Gerai. Ačiū ir labai. Ir taip toliau tą medų ir kopinėti. Gerai, ačiū.